Na, šiandien norėjau turbūt kiek tai pasidalinti mintimis apie mūsų ketinimus pagerbti, padėkoti medikams už jų darbą pandemijos ir karantino metu. Ir kartu tuo pačiu ta priemonė skirta ir mūsų vietinio verslo, turizmo verslo paremimui. Taigi medikams yra skirta po 200 eurų dotacija pailsėt Lietuvos kaimo turizmo objektuose ir tuo pačiu paremti žinoma turizmo verslą. Kaip tas viskas vyks ir kaip čia bus padaryta, turbūt paaiškins plačiau mano patarėjai, tam ir vyksta ir susitikimai ir su kaimo turizmo asociuotom struktūrom, su verslininkais, merais ir panašiai. Šiaip priemonė skirta yra 10 milijonų eurų, skiria vyriausybė, reiškia 50 tūkstančių žmonių galės nuo rugsėjo 1 iki lapkričio 30 tame laikotarpį pasirinktinai galės šiek tiek atsipūsti, pasimėgauti spa ir panašiai. Tai tikrai padėka mūsų medikams. O kodėl pasirinkta, kad kaimo turizmo vietovėse medikai atostogaus, nes sako, kad kaimo turizmas, kurortiniai miesteliai kaip ir neblogai turizmui sekasi, bet didžiuosiuose miestuose daug problemų viešbučiams ir panašiai? Aš nemanau, kad tai bus vien tik kaimo turizmas, aš galvoju, kad tai bus ir tuose viešbučiuose, kur vyksta spa, kur galima atgauti sveikatą, sanus per akvom. O kaip apie kitus medicinos įstaigos darbuotojus, radiologus, paramedikus, na, mačiau, kad jie labai liūdi, kad, kaip suprantu, jiems nelabai priklausys, ar ne, šitas? Turėčiau pasakyti, kad mes pasisakom už tai ir darysim viską, ir greičiausiai tai realizuosim, kad paramedikai, slaugytojų padėjėjai, laboratorijų darbuotojai turėtų taip pat vienodas galimybės. Bet čia yra šiek tiek apsunkintas dalykas, kaip juos visus žinot, kur jie yra ir kas jie yra. Todėl labai prašysim ir dabar labai prašau per jūs, kad savivaldybių merai pateiktų sąrašus tų žmonių, kurie neturi licenzijų ir yra nelicenzijuota veikla. Pagal tos sąrašus bandysim koduoti, suteikti kodus, kad neatskleisti asmens tapatybės duomenų ir tokiu būdu sudaryti sąlygas taip pat pailsėti. Kaip galvojate, iki kokio skaičiaus galėtų išsiplėsti šis sąrašas? Galvoju, kad tas 50 tūkstančių ir bus to sąrašo dydis, maždaug apie tai. Kiek man yra žinoma šiuo metu, licenzijuotų medikų yra apie virš 30 tūkstančių. Tikslaus skaičiaus nepasakysiu. Tai reiškia, 16 tūkstančių yra galima priimti, ir aš manau, kad visus priimsim, kurie dirbo pandemijos ir karantino metu. Iš kokių lėšų skirsi tuos 10 milijonų dotacijų? Tos lėšos yra skirtos iš matomai skolintų lėšų. Aš tiesiog negalėčiau pasakyti lėšų šaltinių, ar tai Lietuvos biudžeto lėšos, ar tai skolintos lėšos. Greičiausiai tai yra skolintos lėšos. Kodėl medikus norima pagerbti, tais kelialapiais atostogomis, o ne, pavyzdžiui, tiesiog premijomis, kad jie patys galėtų pasirinkti, kur keliauti, kada keliauti? Na, kaip žinome, turim du tikslus. Paremti verslą, sukurti mokų pirkėjai. Tai vienas tikslas, iš kitos pusės padėkoti. Tai kaip ir vienu metu norima nušauti du zuikius. Ar nemanot, kad tai perteklių šiek tiek, nes medikai jau buvo gavę premijų, buvo gavę dovanų ir taip toliau? Vienau, nuomonių gali būti šiuo klausimu įvairių, aš manau, kad jie nusipelno. O čia kartu ir slaugytojai bus? Čia kartu ir slaugytojai, ir slaugytojų padėjėjai, ir, kaip minėjau, paramedikai, ir laboratorijų, kurie tyrinėjo mūsų kraują, mūsų piliečių, darbuotojai. O, sakykime, ligoninių valytojai irgi ten patenka? Dėl ligoninių valytojų aš nežinau. Klausimas yra pakankamai diskusijas. Aš gerai išgirdau, nuo rugsėjo 1 iki lapkričio pabaigos galės pasinaudoti. Tikrai taip. O bus kažkokių, sakykime, restrikcijų, ten taisyklių, kurių turės laikytis medikai, sakykime, jie tiesiog gaus tuos 200 eurų į savo sąskaitą ir galės bet kur panaudoti? Jie tų pinigų į savo sąskaitą negaus, jie pasirinks įstaigą, kurioje norės praleisti laiką, elektroniniu būdu registruosis,
ir praleis joje laiką. Įstaigos tarpusavyje konkuruos, kurios geriausią paslaugų paketą galės pasiūlyti. Įstaigos tai čia kaimo turizmo subjektas. Jums detales paaiškins patarėjai ir keliaujant laivu. Kitas detalės. Gerai. Kaip manot, dar prie kitos temos prieisiu, kaip manot, kas turėtų prisiimti atsakomybę už vis dar neatstatytą sveikatą? Sunku pasakyti, atsakomybės klausimas eina paskutinėjai vietoj. Atsakomybės spręsim ir ką daryti toliau, ne tik atsakomybės klausimas, bet pagrindė, aš nežinau, ar reikia dabar ieškoti galvų kapojimo metą. Dabar reikia pirmiausia atstatyti e-sveikatą ir kol kas sekasi, na, kaip ir pagal šios dienos situaciją, progresas pasiektas nemažas ir reikia galvoti, kad tokie įvykiai toliau nesikartotų. Tai yra čia pagrindinis uždavinys. Bus ieškoma patalpų, bus ieškoma tokių patalpų, kurios būtų, na, tikrai apsaugotos saugiai. Na, ir bus žiūrima, dėl ko, dėl kieno kalties šitas incidentas įvyko. O kokių dabar konkrečių veiksmų ėmėtas? Na, 3 dienos yra ganėtinai ilgas laiko tarpas. Žinote, kada savo kompiuteryje paspaudi restart ir jis pradeda restartuoti, tai lieka tik laukti. Lieka laukti ir matyti procentus. Džiaugiamės, kad perkraunant sistemą, ji neužlūžo ir visi duomenys perkrauti jau dabar į reikalingą modulį, kuris galės teikti tas e-paslaugas, aišku, sutrikimų pradžioje dar bus. O nebuvo atsarginio kokio nors serverio, kuris būtų galima paleisti vietoj sugedusio? Deja, jo nebuvo. Reikia džiaugtis, kad pavyko duomenys į saugą. O tie žmonės, kurie nusipirko vaistus už pilną kainą, nors turėjo nusipirkti už mažesnę kainą, tai jiems kompensuos kas nors dabar? Na, čia matyt, klausimas būtų daugiau medicinos įstaigom, PSD, sveikatos draudimo fondui. Negalėčiau dabar į tą klausimą taip tiesiog atsakyti. Ministre, teisingai supratau, e-sveikata neturi atsarginių serverių? Neturi atsarginių serverių. Ministre, o tai nebuvo taip, kad, tiksliau, kaip jūs manote, nebuvo taip, kad tokiems atvejams paprasčiausiai nebuvo pasiruošta iš anksto? Na, žinot, dabar reiktų atlikti visų duomenų bazių, sakykime, lokacijos patikimumą, dubliavimo dalykus. Yra dubliavimas, nėra dubliavimų. Šiuo atveju tokio dubliavimo duomenų nebuvo. Jeigu jis būtų buvę paprasčiau. Vienam serveriui išėjus iš rikiuotės, jeigu būtų sukaupti duomenys kitame serveryje, būtų lengviau perjungti. Tiesiog tai vyktų automatiškai. Ar prieš tapdamas ministru buvo supažindintas su tokia situacija registrų centre, kad na, ant siūlo galo kabo ta serverinė? Registrų centras kaip vaikas be tėvo arba be mamos, jis iš vienos ministerijos buvo perkeliamas iš vienos į kitą ir panašiai į trečią, pažiūrėkime, grandinį iš teisingumo, į susiekimo, į ekonomikos. Todėl vieno sakykime, kuruojančios institucijos nebuvimas, na, matyt, irgi turėjo poveikį tam, kad įvyktų tas, kas įvyko. Iki tol aš nebuvau supažindintas, kad ten kažkas tai negerai. Galbūt dabar svarstytumėte turėti atsarginių serverių? Valdyba, registrų centro valdybos sprendimą jau yra priėmusi, pirkti atsarginius serverius ir numačiusi lėšas ir tas bus daromas, skelbiamas konkursas ir bus perkama nedelsime. Už kokius pinigus ir kada tai galėtų vykti? Reikia klausti registrų centro. Tai dėkui ir tada tęskime. Dar vienas klausimas. Krašto apsaugos ministerija dar sako, kad ilgiausiai e-sveikata galėjo neveikti 8 valandas. Kaip jūs tai vertinat, nes sistema neveikia jau gerokai ilgiau? Galima sakyti, ką nori. Bet perkrovimas yra nepaspartinamas procesas, kurio paspartinti negali nei pritraukdamas specialistų, nei ką nors kitą padarydamas.